jūsų diena, gyvenimo kine. Saulė žiūri į mane, trumpam uždegs pasaulį. Saulė juokias už langų, aš kaip tūkstančiai žmonių. Su šypsniu išeisiu miesto gatvėm, aš būsiu čia. Kol būsi tu, kol žmonės plauks gatve. Kol upė bėgs, kol žodyje skambės tiesa. Aš būsiu čia. Vėl visi prapliupo juoktis ir teisėjas skubiai paskelbė, kad teismas baigtas. Tai ką, vaikai, Aldona Liobytė parašė be galo daug pasakų. Aš žinau, kad jūs jas skaitėte, jums labai patiko ir todėl mes dalyvaujame Mažųjų knygų bičiulių festivalyje. Taigi, vaikai, šiandieną mes suvaidinsime jums labiausiai patikusias pasakas Velžio gimnazijos muziejuje. Ar jūs pasiruošę? Taip! Tai einam. Tarnavo bernas pas poną, žemę arė, miškus kirto, akmenis skaldė, tvenkinius kasė, o kai suėjo metai, ponas visus pašiaušęs ir čiaudėdamas į barzdą sako: prastas buvo tavo darbas, kur vaga varei, vaga atgal krito, iš tavo suskaldytų akmenų rūmai neišaugo, tvenkinėse žuvis ištroško. Negaliu tau mokėti daugiau kaip vienas skatikas. Lik dar metus, gal tau darbas geriau seksis. Nereikia man tokio uždarbio. Norite sužinoti, kaip baigėsi berno tarnystė? Skaitykite Aldonos Liobytės pasaką 100 zuikių piemuo. Gegutytė kukų tarp šakelių žydinčių. Gegutytė kukų tarp šakelių žydinčių. Gegutyt, gegutyt, noriu tave pamatyt. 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 Gegutytė kukų tarp šakelių žydinčių. Gegutytė kukų tarp šakelių žydinčių. Gegutyt, gegutyt, noriu tave pamatyt. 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 Gyveno vyras ir pati, viskas jiems gerai klojosi, kupinas buvo ir puodas, ir aruodas, tik vaikelio jiedu neturėjo, bet svetimi vaikai dūzgė apie jų namus, o žiemą šeimininkė mėgdavo dūkti su vaikais kieme. Imdavo į sniego bobas lipdyti, o vieną dieną jaunojo šeimininkė nulipdė sniego lėlytę, tokią gražią. Tai buvo džiaugsmo iš tos sniego mergelės. Čiučia liulė vaiką, lopšinėlį laiko ir virvelės sidabrinės aukso linijėlė. Ir virvelės sidabrinės aukso linijėlė. Pupa, kas ta pupa supa, supa tėtis ir mama.
sužinoti, kaip sniego mergelė toliau gyveno. Skaitykite Aldonos Liobytės pasaką Sniego mergelė. Pumpu, pumpu, meškinai, laižo medų dovanai. Kas tos meškinus nuvys, tas ir medų išlaižys. Ryte, ryte, dar stolytė, vos pašildo ją saulytė. Dirba renka medų uolį, kad išgertų jums meduolį. Vaikai, vaikai, vanagai, šokit, šokit kaip žagai. Tamsa šokti nemokės. Varnas gaudyti reikės. Kažin, kur labai toli gyvena berniukas ežeriniu pramintas. Matys, kur buvęs, kur nebuvęs, vis vandens laikės. Ko tu stypsi per kelias dienas prie to vandens, vaikeli? Kolis ir klausau, ką man žuvelytės nyksta, ką ryžys varma ir prabėga diena. Ir jau žiūrėk, tamsa iš dugno pakyla. Jau ir tu mane pilti vadinai. Įtrauks tave vadenė, jei sutemus prie ežero nosį. Oi, įtrauks. Bet nei vėjai nupūtė, nei banga nuplukdė, nei vandenį įtraukė, tik mirė motinėlė. Tėvelis verkė, ežerinis verkė, o kai abudu ašaros nusibraukė, vaikelis vėl prie ežero nubėgo, o tėvelis tuoj kitą pačią parsivedė. Duona motulė, vanduo brolyje. Kas buvo toliau? Ar išmoko karalaitė duoną valgyti? Viską sužinosite perskaitę Aldonos Liobytės pasaką. Ei, kupriuk, užgrok mums! Žemaituką,